Ar žinojate, kad pirmąjį elektra varomą automobilį BMW išleido dar 1972 metais? Pastarasis vadinosi 1602E. Aišku, į serijinę gamybą jis taip ir nebuvo išleistas, nes buvo perpus mažiau galingas negu kiti modeliai ir jo baterija laikė vos 20 minučių. Na, o vos vakar Lietuvoje buvo pristatytas pirmasis istorijoje 5 serijos BMW varomas vien elektra ir jis vadinasi BMW i5. Šiandien mes ir kalbam apie 5 serijos BMW, tiesa apie tą, kuris vis dar varomas su vidaus degimo varikliu. Šiandienos herojus BMW 520. Po kapotu 2 litrų darbinio tūrio benzinas, generuojantis 184 arklio galias. Kombinuotas jis su galiniais varomais ratais ir automatinė pavarų dėžė. O į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 132 gramam vienam kilometrui. 5 serijos BMW turi jau 8 kartas. Pirmoji startavo dar 1972 metais ir turėjo kodinį pavadinimą E12. Paskutinė 8 startavo šiemet, jį vadinasi G60. Na, o šalia manęs 7 karta, kuri buvo gaminama nuo 2017 iki 2023 metų. Štai tokį 5 serijos BMW galėtume atrasti net su 18 skirtingą galią turinčių variklių. Variklių gamoje rasit benzinų, dyzelių, plug-in hybridų ir net mild hybrid sistemas turinčių modelių. Pats silpniausias, kaip jau kartais nutinka, yra toks, kokį turim šiandien, 2 litrų benzinas su 184 arklio galiom. Galingiausias, pabrėšiu be raidės M pavadinime, tai bus plug-in hibridinė sistema turintis 3 litrų benzinas, generuojantis net 394 arklio galias. Yra ir du modeliai turintis po M raidę prie savo pavadinimo. Vienas dizelinis, vadinasi M550D. Toks modelis turės turbininį 3 litrų dizelinį variklį ir generuoja net 400 arklio galių. Tuo tarpu benzininis vadinasi beveik analogiškai 550i. Ir toks modelis jau turi V8 4,4 litro darbinio tūrio benzininį variklį generuojantį net 530 arklio galių. Na, o galingiausia versija turinti štai tokį kėbulą vadinsis M5 Competition. Toks modelis turės lygiai tokį patį V8 4,4 litro benzininį variklį, tik šį kartą pastarasis jau generuoja net 625 arklio galias. Na, o pasakęs, kad modelis saugus, turbūt jau nebe pirmą kartą nieko nenustebinsiu. Atliktose Euro NCAP saugumo testuose šis modelis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą ir geriausiai pasirodė apsaugodamas salone sėdinčius suaugusius keleivius. Todėl, jeigu norit įsigyti šitą nuostabiai saugų daiktą, galite užsukti autoplus.lt. Šiuo metu skelbimų portale yra daugiau negu 200 tokių modelių skelbimų. Aišku, dominuoja dyzeliai ir benzinai, bet nemažą dalį sudaro ir plug-in hibridai. Pažvelgus į automobilio kėbulą, lyginant su didžiąja dalimi paskutinės kartos BMW, ko gero man atrodo mažiausiai agresyviai. Kaip tik jis man netgi atrodo šiek tiek elegantiškai. Priekyje turime, žinoma, ledinius žibintus, vis didėjančias groteles, kurios dėl aerodinamikos savaime automatiškai atsidaro arba užsidaro, priklausomai nuo to, kiek varikliui tuo metu reikia aušinimo. Na ir aišku, šioje komplektacijoje turime parkavimo jutiklius tiek priekyje, tiek ir gale. Šio prabangaus sedano ilgis 4,94 m. Netoks jau jis ir trumpas, aukštis nuo žemės 14,5 cm, tai čia pakankamai standartiškai. Iš detalių turim originalius 17 solių ratlankius, kurie bent jau man atrodo gerokai per maži pagal šitą kėbulą, bet puikiai prisideda prie komforto, apie kurį dar pakalbėsim. Iš detalių turim šiek tiek chromo aplink langus ir štai čia tokia chromuota dalį, kuri yra funkcionali, nes štai čia praeina oras klindantis iš ratų. Gaila, kad jinai chromuota, nes kėbulo spalvos šitą detalį atrodytų gerokai geriau. Na, o gale, kaip įprasta, šį kartą nieko neapgaunantis modelio pavadinimas, nes visgi variklis 2 litrų, taip pat lediniai žibintai ir netgi šis modelis turi įmontuojamą kablį, kurį parodysiu šiek tiek vėliau. Bet, žinot, kablys ant BMW yra būtent ta vieta, kur susitinka prabanga ir praktiškumas. Įsėdus viduje norisi sakyti, kad interjero dizaineriai padirbėjo iš pėties, nes viduje lyg ir išlaikytas BMW klasiškumas, bet to pačiu čia ir elegantiška ir šiek tiek prabangu. Šį kartą dėja turim pakankamai skurdžio komplektaciją, turint omeny, kad tai yra premium automobilis, tai ir spalvos pakankamai įprastos.
Šviesios lubos, tamsus salonas, tamsi centrinė konsolė ir aišku šiek tiek sidabro spalvos apdailų. Dabar pažiūrėkime ir į kokybę. Vietos, kur dedu alkūnės, minkštos ir malonios ir labai patogios, nes pasidėjęs abi alkūnės galiu patogiai pasiekti vairą. Toliau, čia truputėlį kietesnės medžiagos, bet niekas netraška. Čia labai kokybiškos medžiagos. Ir čia, ir netgi žemyn, čia kurių nebesimato einant, irgi kokybiškos medžiagos. Pabandykim pajudinti. Žinot, neturiu kur prisikabinti. Na, o kadangi automobilyje komplektacijos skurdoka, tai ir sėdynės visiškai paprastos. Medžiaginės, nieko nepersitos, šiek tiek lyg prilaiko šonus ir šlaunis, bet nieko ypatingo, nei per minkštos, nei per kietos, na, tokios tiesiog paprastos sėdynės. Kas gerai, kad patogią vairavimo poziciją radau labai greit, vos atsisėdęs ir pakeitęs porą padėčių, tai jau daug yra automobilių. Plus, aišku, kadangi tai yra penktos serijos BMW, turim labai daug vietos, atgal galiu atsislinkti mechaniškai, bet pavyzdžiui, atlošas reguliuojasi elektra, taip pat elektra galima pasikelti viršų arba nusileisti tą sėdynę žemyn. Na ir ko gero paskutinis jų pliusas yra tai, kad jos yra šildomos. Na, dabar perikim prie multimedijos, apie kurią pasakysiu nemažai gerų dalykų. Tai visų pirma, jos įsiržainė 10 colių, tai pakankamai didelė, viskas matosi aiškiai. Vizualizacijos gražios, veikimo greitis labai geras, o ir valdyti galima net ne vienu būdu. Galima valdyti įprastai, štai čia esančių ratukų, kaip buvo ankstesnėse BMW modeliuose, bet ekranas jau yra ir jautrus lietimui, tai valdyti jį galima ir čia. Dar turime balso atpažinimo funkciją, kuri visai neblogai atpažįsta mano balsą. Pabandykim. What is the fuel situation? The remaining range is 72 kilometers. Puiku. Ir dar yra viena funkcija, kurios mes šiame automobilyje neturime, bet kai kuriuose prabangesnėse komplektacijose garsą galima reguliuoti tiesiog sukant pirštą priešais ekraną. Na, gaila, to neturiu. Na, dabar pažvelkim į galinio vaizdo kamerą. Tai kamera turi tik vieną kampą dėje, bet kokybė labai ryški. Yra juostos, kurios sukiojasi į vieną ar į kitą pusę sukant vairą. Na ir aišku, kaip minėjau, dar parkuotis padeda ir parktronikai tiek priekyje. Tie gale. Tai situacija gal ir galėtų būti geresnė, bet iš esmės ji yra gera. Na, apie klimato kontrolės valdymą ilgai nekalbėsiu, galima tik pasidžiaugti, kad jis nebuvo perkeltas į multimedijos ekraną, viskas valdoma dviejų zonų klimato kontrolė, du ratukai temperatūrai, dvi vietos putimo intensyvumui, kas faina, kad galima tiek vienai, tiek kitai vietai putimo intensyvumą reguliuoti atskirai. Čia slepiasi ir sėdynių šildymo mygtukai ir iš esmės nieko daugiau neįprasto. Dabar perikim prie vairuotojo ekrano, kuris galbūt ir galėtų iš pirmo žvilgsnio atrodyti kaip analoginis, labai keista, bet jis yra skaitmeninis, ekrane galima rasti daugybę važiavimo, kelionės ir pačio automobilio informacijos, viskas lyg ir būtų gerai, bet man jis šiek tiek keistokas, nes kodėl ekranas padarytas tik tose vietose, kur būna analoginiai rodmenys, juk galėtų būti padarytas per visą prietaisų skydelio ekraną. Na ir kitas keistokas dalykas, automobilį užgesinus, kai dingsta visa informacija, lieka sidabriniai apvadai ir juodas fonas, kuris neatrodo taip ir gražiai. Man atrodo, kad Audi šitoj vietoj padirbėjo gerokai rimčiau. Na, o vairas, kurį laikysit visos kelionės metu, yra pakankamai didelis, bet jis malonus lietimui, apsiūto soda, gaila šį kartą nešildomas, bet multifunkcinis. Kairė vairo pusė valdo adaptyvų autopilotą, dešinė vairo pusė valdo multimediją, kurios rodmenys beje galite matyti ir skaitmeninime ekrane. Na, o kairė vairo pusė yra vienas mygtukas, kuris reguliuoja borto kompiuterį. Už vairo taip pat turim ir pliusą, ir minusą, kuris padės permesti pavaras, jeigu norėsite važiuoti ne su automatinė, o su mechaninė pavarų dėžė. Ir faina tai, kad sukant vairą sukasi ir mentelės, tai reiškia, kad pavaras galima permesti ir ant posūkio. Na, dabar dėtuvės. Tai durų dėtuvės man labai patinka, nes turim specialią atskirą vietą įkišti vandens butelį, tas bus jį patogu išsitraukti, atsigerti ir įkišti atgal. Šalia esančios erdvės nėra labai didelės, bet jos visgi yra. Kairiai vairo pusė yra nedidelė dėtuvėlė, bet kokia piniginė čia tikrai turėtų tilpti. Toliau, porankis atsidaro labai fainai, dvi dalis, tai niekur neatsidaro jokia didelė dalis. Porankio gylis ne per didžiausias, bet čia turim bent jau 12 voltų jungtelę. Toliau, čia turim du padelį laikiklius, USB jungti ir vietą įsidėti telefonui, bet iš tos vietos tą telefoną paskui teks krapštyti labai ilgai ir gal net biškį apdaužyti.
Bet pažiūrėkit, kaip elegantiškai užsidaro dėtuvėlė. Na ir aišku, turim vieną dėtuvę čia, kuri nėra labai ypatingai didelė, bet kažkokie pagrindiniai popieriai ar automobilio dokumentai tikrai tilps. Na, dabar pažiūrėkime vietos kiekį gale. Tai sėdžiu pats už savęs taip, kaip vairuoju, mano ūgis 1,84 m, keliam vietos sočiai, galvai vietos sočiai, sėdžiu pakankamai giliai ir stačiai, tai ko gero tai yra viena iš priežasčių, kodėl tos vietos sočiai. Toliau, turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, porą dėtuvėlių, 12 voltų jungtį, kabliuką, langą, kuris lietai, bet atsidaro iki pat apačios, o atsidarančią skylę, tad galima važiuoti keturiese ir vežtis, pavyzdžiui, slides, porankį su dviem podelių laikykliais, kurie ir užsidaro. Turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus su dangteliais, kurių niekada nepamesim. Na ir pabandykim atsisėsti per vidurį. Tai vidurinė sėdynė yra šiek tiek pakelta į viršų, tai sėdėti nėra taip patogu kaip šoninėse, plus turim labai didelį transmisijos tunelį ir šiek tiek mažiau vietos pėdom. Bet iš esmės situacija nėra labai bloga ir bent jau kažkokį tai laiko tarpo čia būtų neblogai galima važiuoti ir trim suaugusim. Bagažinės talpa 530 litrų, tiek pat kiek Audi A6 ir 10 litrų mažiau negu E-klasės Mercedes. Tai pažiūrėkim, dugnas, na, ištraukiant krovinį gali kažkas užkliūti, dugnas yra pakankamai žemai, jis nepasiaukština, apačioj irgi nieko nėra, tai jis neatsidaro. Šonuose turim padėtuvėlę, vienoj labai sunkiai įsideda štai toks rinkinukas, kitoj atsidarančiai dėtuvėliai, kuri yra jau šiek tiek palūžusi, telpo mano nesenai paminėtas kablys, tai bet iš tikrųjų labai patogu, kai yra kur jį pasidėti, kad jis nebarškėtų. Toliau turim tinkliuką, turim vieną kabliuką pirkinių krepšeliam, 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, rankenėlės pagalba atšokančias, bet neatsilenkiančias sėdynės. O nuleidus sėdynės, dugnas tampa beveik lygus, tad įstumti kažkokį tai krovinį sudėtinga nebus, bet ko gero pasnausti čia malonu labai irgi nebūtų. Na, dabar keletas pagrindinių problemų. Yra pasitaikę pasikartojančių problemų su oro kondicionieriumi. Kartais oras pučia nevienodais intervalais, o karštą vasaros dieną nepakankamai atšaldo. Taip pat tokių automobilių naudotojai skundėsi užsidegančių neprisegto diržo perspėjimo signalu, kai sėdynėje nieko nėra. O dalis vartotojų skundėsi nekokybiškais valytuvais. Gerai, tai išvažiavom į kelią, įsijunkim sport režimą, ko nespėjau paminėti apžvalgoje, tai jungus sport arba eko režimo pasikeičia ir vairuotojo prietaisų skydelio rodmenų spalvos. Tai gal pradėsiu nuo to, kad neretai dideliai ir prabangūs sedanai ar universalai iš tikrųjų būna pakankamai nerangus ir tokie slogus, lėti automobiliai, kas liečia valdymą. Tai šį kartą noriu pasidžiaugti, kad taip tikrai nėra. Jungu sport važiavimo režimą su jautrėja akceleratorius, pasunkėja vairas ir iš tikrųjų važiuoklė puikiai klauso mano vairų perdodamų komandų, galiu gan tiksliai atlikti vieną ar kitą manevrą, o įvažiuodamas į posūkį didesnių greičių ar važiuodamas vingiuotų kelių didesnių greičių jaučiuosi užtikrintai kaip vairuotojas ir pasitikiu automobilio jėgom. Tikrai nebandau pasakyti, kad šitas automobilis yra sportiškas, visgi čia yra didelis ir prabangus sedanas, bet manau, kad su jo kartais galėtų būti net labai linksma, atradus tam tikrą kelią. Įsijunkim komfort važiavimo režimą. Vienas dalykas, ką noriu paminėti, tai šitam automobiliui pilnai išsijungia antiprasilidimo kontrolę. Tai reiškia, kad su savo dizeliniu 5 serijos BMW, laukdami savo verslo susitikimo, galit nuvažiuoti į aikštelę, padriftinti kokį 15 minučių, jeigu ta aikštelė privati, ir tada atgal įsijungus antiprasilidimą, savo ramiai nuvažiuoti labai minkštai ir labai patogiai į savo verslo susitikimą. Kalbant apie komfortą, tai jeigu automobilis turi adaptyvę važiuoklę, tai komforto lygis bus puikus. Jeigu automobilis neturi adaptyvios važiuoklės, tai komforto lygis bus neblogas. Na, o jeigu automobilis turi kietintą M-Sport važiuoklę, tai komforto lygis bus prastas, bet užtat valdymo savybės bus dar geresnės. Pavarų dėžė, kokią turim šiandien, yra automatinė, ji turi 8 pavaras, bent jau su benzininiu varikliu ji veikia tiesiog puikiai. Tiek starto momentu nėra atsilikimo, na, gal minimalus, kurio tikrai nepajausit, tiek išvadinamos eigos startuojant greičiau, tiek akceleruojant, tiek važiuojant ramiai, absoliučiai neturiu kur prisikabinti. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks modelis gali turėti ir mechaninę 6 pavarų dėžę, bet jos tikrai nerekomenduoju rinktis, kai automatinė yra tokia kokybiška.
Na, o kas liečia sąnaudas, tai 2 litrų benzinas, su kokiu važiuojam šiandien, ima apie 9 litrus 100 km mieste. Kai pagalvojam, kad čia visgi didelis 5 serijos BMW, o sveriais tuščias vien daugiau negu bus 2 tonas, tai tas rezultatas tampa nebetoks ir prastas. Bet jeigu norit tokio modelio ir norit su jo važiuoti taupiau, tai aišku yra net pora variantų. Vienas iš variantų pirkti plug-in hybridą. Jeigu turit kur įkrauti, važiuoti elektra bus tikrai pigiau, jeigu jos neperkat iš tiekėjų kažkokioje tai stotelėje, o kraunat namie. Ypatingai, jeigu pavyzdžiui turit saulės kolektorius. Na ir aišku, antras klasikinis variantas, tai rinktis 2 litrų dizeliuką. Ko gero sandos tada mieste bus apie 7,7 su trupučiu litro 100 km, kas tokio dydžio automobiliui yra tiesiog puiku. Kalbant apie matomumą, tai visų pirma, jausmiškai gal noriu pasakyti, kad automobilis atrodo mažesnis negu yra iš tikrųjų ir vizualiai man matosi viskas puikiai, veidrodžiai šoniniai dideli, gale matau viską puikiai ir net galiniai statramšiai man netrukdo. Tai situacija gera, jeigu norėčiau prisikabinti, gal kiek storokas priekinis statramstis, bet tai yra vieta, kuri dažnai nesukurs aklosios zonos ir turėtų stipriai nekliūti vairuojant. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai čia 5 serijos BMW. Garso izoliacija gal ir nėra ideali, kaip sakykime 7 serijos BMW ar BMW X7, X5, bet situacija tikrai nebloga. Veiksmas už lango girdisi pakankamai tyliai, netgi dabar važiuojant 80 km per valandą. Akceleruojant variklio darbas girdisi, bet girdisi nestipriai. Tai, žodžiu, keleiviai salone galės bendrauti tikrai maloniai ir nerėkdami viens ant kitų. Kaip visuomet tas pats klausimas, ar verta pirkti 7 kartos 5 serijos BMW? Na, automobilis gerai valdomas, komfortiškas, praktiškas ir turi puikiai veikiančias elektronikos sistemas. Todėl mano galva, jeigu jūsų negazdina aukšta kaina rinkui, tai nuvažiuokit, išbandykit, pasitikrinkit servise ir pirkit, nes daiktas tikrai vertas dėmesio. O aš, bičiuliai, su jumis jau atsisveikinu, jeigu norit, pasidairykit į konkurentus, užmeskit laiką ir iki pasimatymo kitoje apžvalgoje.